Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Na ir šiandien matote, aš stoviu jau mūsų sklype ir jau matosi pamatai, tai šiandienos tema bus būtent apie pamatus. Ir tai jau yra antroji statomas namo tema. Pirmosios nuorodą įdėjau į aprašymą ir kažkur čia matysite ekranėlėje dar YouTube nuorodą. Na, o visus straipsnius susijusius su statybomis galite rasti Interjeras LT puslapyje. Taigi, pirmiausia, noriu parodyti, kokie pamatai buvo suplanuoti. Trumpai drūtai, griežtiniai, monolitiniai, 30 cm skersmens, buvo numatyti 58, poliai padarė 60, na, o čia matote tokį primityvų 3D modelį, kurį pasidariau, kad būtų aiškiau, kaip tie pamatai apskritai turėtų atrodyti. Visus darbus pradėjome nuo aikštelės paruošimo, reikėjo sustumdyti dvi dideles žemio krūvas. Tuomet meistrai pagal ašis sukalė kuoliukus ir pasiruošė kitos dienos darbams, polių grįžimui ir jų užpilimui. Polių gylis buvo numatytas maždaug 2,5-3 metrų gylyje, tai ten, kur išėjo grežė dar giliau, kur ne grežė mažiau, nes trukdė akmenis. Darbai vyko labai greitai ir kol dar vieni užbaiginėjo grežti polius, kiti jau pylė betoną. Tuo pačiu metu buvo rišama armatūra, kaip minėjau, mums padarė dviem poliais daugiau, nes keliose vietose buvo didesni nei įprastai tarpai. Na, čia matote, kaip tie surišti poliai yra dedami į duobes. Netrukus atvažiavo kelios betono mašinos, iš viso sunaudojo apie 16 kubinių metrų betono. Na, o čia matote betono pilimo procesą. Kai supylė betoną, tai supiltas duobes dar suvibravo ir, kaip matysite vėliau, gražiai nudailino, kad būtų tiesiog lygus paviršius. Po kelių dienų atvažiavom, jau buvo pradėti dėti klojiniai, bet šiame etape mes patys darėmės pamatų žeminimą kartu su vyru. Apie jį skaitykite straipsnyje, įdėjau nuorodą į aprašymą. Čia matote jau ir pratemtą vielą ir sujungimus į žeminimui. Buvo šiek tiek vargelio, bet manau buvo verta, pamatysite video pabaigoj kodėl. Čia vyksta žeminimo taško darimas. Mėlyna spalva matosi apačioje yra geoporas, EPS 100, tai yra pamato apšiltinimas iš apačios ir kaip matote jau yra ir padarytas ir pamato įžeminimas ir sudėti klojiniai. Na ir štai atėjo ta didi diena ir atvažiavo vėl betonas, šį kartą sunaudojom 15 kubinių metrų betono ir matote vėlgi visą procesą, kaip ir pirmą kartą, taip ir tada viskas vyko tikrai labai greitai.
Ir vėlgi kaip ir pirmąjį kartą betoną suvibravo ir tą visą paviršių gražiai nulygino. Tai viskas atrodo tikrai labai labai gražiai kai išdžiuvo. Na, čia matote jau supiltą betoną, jau pradėta stingti, palikom jį stingti keletą dienų. Tiesa, des garažu darėme žemesnį pamatą, kad būtų į mažesnį įkalnį įvažiuoti į garažą. Na ir štai taip jau atrodė vaizdelis, kai nuėmė klojinius ir pamatai buvo sustingę. O čia matote tuos įžeminimo taškus, kurių dėka mums pavyko pasiekti puikią varžą. Na, o jeigu norite paskaityti plačiau apie visus pamatų įrengimo procesus, tai galite tai padaryti interjeras.lt svetainėje. Jeigu turite kažkokių klausimų papildomų, tai drąsiai rašykite komentaruose. Na ir susitiksime kitame statomės namo video. Iki!